Remiantis Romukų bandymų stoties rezultatais, jeigu mes galėtumėm ir būtumėm sustabdę, panaudoję būtent šitam laukui į Nebraską, ir būtumėm sustabdę ir 40% šitos ligos plitimą, mes praktiškai turėtumėm, garantuoju, kokį 20, net gal ir 40% didesnį derlių. Tai taip atsitiko, kad dabar jau 20 metų dirbu agronomu, save taip skaitau, nors teko iš tikrųjų padirbėti ir ūkyje, ir pabūt vadybininku, ir įmonės atstovu. Tai kaip turi tokią patirtį visuose sluoksniuose dirbęs, tai kažkaip pasirenki, kad visgi išliktų agronomu labiausiai ir norėjosi, tai taip mane keliai atvedai Viduklės kooperatyvą, kur ir dabar aš ir jaučiuosi ir esu tas toks agronomas, nors iš tikrųjų tenka visas darbas ir vadybinis, ir kažkokių produktų atsirinkimas, bet šiaip labiausiai patinka, kad gana didelę dalį skiriu jau agronomijai, grinai. Žiūrime, kokias veislės reikia atsirinkti, darome įvairius bandymus su insekticidais, darome su herbicidais, darome su fungicidais ir taip galim savo leisti atsirinkti tos produktus, kurie mums reikalingi šiai dienai. Tai vat, kad ir vat šiandien vat stovime jau praktiškai paruoštam rapsų lauke jau sėjai, kur irgi atitinkamai 4 metus darėm bandymus, tyrimus būtent rapsų veislių. Ir kad vat pasirinkt veislę, kad vat tiktų man į šitą sunkią žemę, tai užtruko 4 metus atsirinktą veislę, kurios aš norėjau, kad ten būtų atsparumas išbirėjimui geras, ten atsparumas gumbui šaknies. Nes kai rapsas vis dažnai grįžta į tą lauką, atsiranda dar labai didelis problemų. Tai va, kaip ir, sakykime, ir tos lygos, ką mes šiandien turime vieną iš pagrindinių problemų rapsuose, kodėl nebeišeina užauginti niekaip tų nei 5, nei 6 tonų. Nors kai pradėjau dirbti Viduklės kooperatyvė prieš 6 metus, tai gana nesunkiai mums tos 4 tonas brėdavo ir tikrai tie rekordiniai laukai parodydavo netgi 6 tonų derlių. Dabar jau dėl lygos, būtent verticiliozės, mes jau nebegalime pasiekti rezultatų. Tai vėl yra ieškojimai ir kažkokie tai sprendimai. Aiškinamasi, kokia yra liga, kas čia per liga, kaip sakant, priešą reikia gana gerai pažinoti, kad žinotum, kaip su ją sukovot. Iš tikrųjų, vėl, kai susiduri su tokia problema, tokia bjauria liga kaip verticiliozė, jinai gyvena pačiam augale, kai jau įsiskverbė į prieš tai, aišku, jos patogenai būna dirvožymėje ir čia jokie fungicidai, jokie beicai yra bejėgiai, nes tas grybas jau vos tik sudygęs augaliukai jau įsiskverbė į jo šaknis ir taip gali pražemuoti per visą žiemą. Ir sakykim, kad jį sutvarkyt galima tik tais, kaip sakant, jo pačio metodais, užleidžiant kitą grybą. Kaip žinom, gamtoje niekada laisva vieta nebūna. Jeigu nėra vieno kažkokio patogeno, kažkokio grybo, tikrai atsiras toj vietoj kitas. Tai čia, sakykim, ir yra tų biologinių preparatų visa įdomybė, kad mes galime užimti tą terpę, apveldami sėklą su grybais, bakterijom. Šitoj vietoj šitos grybai sudygsta žymiai greičiau negu kad patogenas ir taip užima vietą, kur patogenas jau nebegali daugintis ir taip augalas jaučiasi gana labai patogiai, gerai ir auga. Jo iš tikrųjų pats augalas tampa, kai jam netrukdo dygimui, augimui, jokie patogenai, jisai tampa stipresnis ir žymiai vienodesnis, ko mums reikia laukuose, nes siekiame, kaip sakant, vienodų augalų, jeigu mūsų augalai kaip kareiviai, tai tikėtina, kad ir derlius bus labai geras, nes tolygumas yra viskas žemės ūkyje. Todėl stengiamės ir žemė išdirbto lygiai ir turėtos tikrai tvirtus ir stiprius augalus. Kiekvieną dalyką, iš tikrųjų, tų naujovių yra labai daug, yra rinkoje įvairių produktų ir kad tai pasitikrint atliekame tikrai nemažai bandymų ir jau daug metų su tais biologiniais preparatais mes bandom visai juos išnaudoti kuo efektyviau. Tarkim, kad ir šiaudų mineralizacijai, ta prasme, daug kas yra skeptiškoji, tai neveikia. Taip, aišku, sakoma, nieko nepadės, nes aš vis tiek sėjau ten už čiutinė 3 dienų, kai panaudoju ir tas produktas negali gerai man veikti, todėl kad per mažai laiko.
Taip, per mažai laiko, bet būtent, kad susimineralizuoja žymiai greičiau tie augalai, ta prasme, tie augalų liekanos, mūsų augalai yra žymiai stipresni, todėl kad šiaudas mažiau sunaudoja iš dirvožemio esantį azotą ir taip lieka jam pačiam, taip jisai tampa stipresnis. Sakau, ir tai netgi ir šitoj vietoj tie stipresni augalai prie jų ir lygos tada netaip limpa ir jisai yra žymiai tvirtesnis. Tai šitoj vietoj išbandom labai daug įmonių visokių preparatų ir taip pat iš tikrųjų vėl, kai tu ieškai kažko, tu nežinai, netgi kurią kryptim nueit, tai tikrai labai ačiū instituto žmonėms, kurie padeda ir nukreipia, su jais gana būna nemažai diskusijų ir jie tikrai padeda, kurią kryptimi mums eit, ką tirt, ką pasižiūrėt. Ir tą visą jų, kaip sakant, jau sukauptą patirtį bandome atkartoti čia grinai laukuose pas save. Mes kažkaip visi norim, kad viskas įvyktų labai greitai. Čia pabandžiau tik tais, sakykim, pavasarį, jau turi mūsų augalai sužaliuot, duoti iškart rezultatų, bet labai pamirštam, kad tas derlius susidaro iš labai daug dalykų. Ir čia įeina ir viskas. Ir tad, nu, vis tiek, kaip besuktumėm, kaip bežiūrėtumėm, kodėl mes negauname tų gerų derlių, dažniausiai tai būna viskas susiję su dirvožemio gerinimu. Ir, sakykim, vėl, kad tų biologinių preparatų įvedimas, oi, sako, pas mane neveikia, tai gal jūsų dirvožemis visiškai nehumusingas ten, gal humuso turi tik 1,2% arba 0,8%, ta žemė praktiškai yra negyva, ten niekas veikti ir negali, reikia prieiti prie tų esminių dalykų, pradėta žemė kažkom tai gerinta, ne, įnešti organiką ir tik tada galbūt tie biologiniai preparatai iš viso pas jūs veiks. Visų pirma, reikia susitvarkyti dirvožemį, ypač labiausiai svarbiausias dalykas, į kurį visi jūs merkia, tai yra pH'as, atrodo, ir trešia, ir viskas, o kodėl nėra derlius. Tiesiog pH'as yra dirvožemio blogas ir tai bloguoja visus mikro ir makro elementus ir nieko negaunat. Ir vat, naudoja biologinius preparatus, kad atgaivintų. Neatgaivinsit niekada šitoj vietoj. Kiekvienai bėdai yra savi vaistai, ne? Tai jeigu tai yra pH'as, tai naudosim kalkės. Jeigu tikrai ten, tarkim, va, kaip mes dabar darom tos bandinimus ir žiūrim būtent į verticiliozę rapsus, taip, tai galima biologiniais preparatais kovoti. Bet vėl, kuo geresnis dirvožemis, kuo jisai daugiau humusingesnis, tuo labiau ten tos bakterijos ir tie grybai gyvena tokioj dirvai ir žymiai geriau tvarkosi su tais patogenais. Nes tik tvirti ir galingi augalai duoda gerą derlių, o tvirti ir galingi augalai būna tik tais tvirto ir geroj derlingoj žemėj. Daugelis produktų vis yra uždraudžiama, ten tarkim, netgi mūsų tas pamėgtas beicas Maksimas su flodoksanilu, jo jau greitai nebebus ir į jo vietą turės ateit biologiniai kažkokie preparatai, kurie būtent ir užims tą terpę, kurioje negalės veistis patogenai. Bakteriniai preparatai ir bus alternatyva mūsų beicams. Jeigu mes galima jau dirvoje naikinti kažkokius tai patogenus, naudodami bakterijos arba tos grybus, kurie ten vieni kitų žudo ir ten laimi tie grybai, kurie nekenkia mūsų augalams, tai kodėl ne? Tai čia aš manau, kad ir bus, ko gero, mūsų šito tvaraus ūkininkavimo ateitis, būtent biologiniai preparatai. Pašnekėti daugiau apie tos biologinius preparatus ir parodyti, kodėl mums jie reikalingi, tai va, siūlau dabar persikelti būtent ką tik nukultą rapso lauko, pasižiūrėti, kaip atrodo ta verticiliozė. Esame žeminių rapsų lauke praktiškai 100% pažeista verticiliozės. Jeigu pasižiūrėtumėm, tai nerastumėm sveiko augalų, tiesiog sveiko augalo reikia ieškoti, nu, dešimtyje kvadratinių metrų, aišku, sveiką radau kaip tik augalą patį stipriausią, patį didžiausią. Kiti augalai, kad ir, sakykim, dar atrodo iš vienos pusės žalės, bet jau tikrai pažeistas verticiliozės ir tikrai iš jo jau, kaip sakant, derliaus, nu, tikėtis kažkokio buvo, nu, net negalima. Iš tikrųjų vėl įvyko savotiškas stebuklas, kad iš šito lauko vis tiek byra dar kažkokiu tai būdu tos 3 tonos derliaus, kur tikrai labai džiaugiamės, bet ir yra mūsų kaip agronomų viduklės užduotis, kaip padaryti tą, kad sumažinti būtent va šitos ligos padaromą žalą. Ten daug mes labai norim, oi, blogas ten sėjomaina, kaip minėjau, čia jau 5 metai rapsų nebuvo, tas negalioja, bloga veislė.
tikrai siem 17 veislių į bandymus, kuri ten geriausia suvieto irgi neveikia. Verticiliozė tai yra per dirvožėmį plintantis grybas ir viskas. Ir tuo pasakyta, ir prieš ją kovot praktiškai yra geriausia biologiniais preparatais. Tai vat inabrasikos bakterijos. Remiantis Romukų bandymų stoties rezultatais, jeigu mes galėtumėm ir būtumėm sustabdę, panaudoję būtent šitam laukui inabrasiką ir būtumėm sustabdę ir 40% šitos ligos plitimą, mes praktiškai turėtumėm, garantuoju, kokį 20, net gal ir 40% didesnį derlių, nes jau liga gana anksti pažeidžia augalo indus, ne, neleidžia per šaknį gerai pumpuoti vandeniukų į viršų ir skaičiuojant moksliškai 1000 grūdų masė sumažėja iki 24%. Tai nu, labai dideli skaičiai žiūrint į tą visą lauką, nes mes visi būdavom įpratę prie tokio galingo didelio rapso, kuris net nuo savo masės pasvyra. Nuo pastaruoju metu, jau kokie treti metai, šito mes netgi laukuose nebemato. Mūsų rapsas yra gražus, stačias, tvarkingas. Aišku, dabar stovime šitame lauke, kur matom visi tikrai šitą stiebai yra palinkę, bet jau čia audros padariniai praėjusios čia prieš 2 savaites. Bet, nu, parinkta veislė su ridiko genais tikrai puikiai atlaikė ir dar leidžia mums pakultą 3 tonų derlių. Kadangi Rumoko bandymų stoti gavome tikrai labai gerus rezultatus, tai šiais metais įtraukėme savo technologiją į Nobrasiką praktiškai 100% į visus laukus. Nes žiūrint tokį lauką ir kai galėjai turėti 40 ar net pusę augalų sveikų, kokį mes galėjom turėti derliaus potencialą, nu tai darosi tikrai jau nebejokinga ir nedaryti nieko šitoj vietoj tikrai nesinori. Ir ta investicija, kurią padarome 1 hektarą, tai nėra labai didelė investicija. Ten praktiškai kažkokio tai mikroelemento išpurškimas, kuris tikrai nesukurs mums tokio geresnio derliaus ar rezultato, kaip panaudojusi Nobrasiką. Mes neturime vienodų laukų. Mūsų laukai yra labai nevienodo. Vienur smėlis, kitur molis, kitur durpė. Ir kad užtikrinti tą vienodą sudygimą, mums reikalinga augalui pagalba. Užtat reikalinga apvelimas į Nobrasik, sakykime, bakterijomis, kur ir užtikrint mums vienodą augalų sudygimą visose lauko vietose.